Dėkoju turėdama svečių iš Ukrainos, taip pat su mumis žada būti arba žinutę yra palikusi docentė daktarė Julija Černyk, tai yra vidaus Norvegijos taikomojo mokslo universiteto atstovė. Su mumis profesorius Lauri Mälksoo iš Estijos universiteto Tartu ir taip pat Vilniaus universiteto kolegės, tai yra docentė daktarė Vygantė Milašiūtė, daktarė Erika Leonaitė ir daktarė Inga Martinkutė. Deja, paskutinę minutę apie negalėjimą vis tik dalyvauti diskusijoje informavo tarptautinių santykių politikos mokslo instituto profesorė ir taip pat gerbiamas ambasadorius Andrius Kamavičius. Na, šią minutę yra reikalingesnis ten ir taip pat negalės būti su mumis, bet nedelsdama aš tuoj pat kreipsiuos į mūsų svečius iš užsienio, mes dirbsime be vertimo, pabaigoje stengsime atsakyti, jeigu jų būtų į mūsų klausytojų klausimus, kuriuos jūs galite užduoti tam skirtoje paskyroje rašydami žinutę. Pranešėjų toliau prašau laikyti įjungtas kameras, žinoma, mikrofonus mes nekalbėdami išjungiame. So now I address our English-speaking guests, and so today, firstly, I would like to give the floor to those who are in a very complicated situation and are stressed, of course, by this tragedy. And so thank you for having a possibility to join us in this impossible situation. And so we have two colleagues from Ukraine. I see that Olga Sheredko already is with us. That is why I would invite Olga, you first to speak. So first of all, we all owe you, Ukrainians who are fighting for democracy, for freedom, for all of Europe. And still, we want to invite you in our discussion on international law, because we believe that it should be rehabilitated, it should be used and strengthened. And in any case, dear Olga, once we have met, you arrived in Vilnius to the law faculty to develop your doctoral dissertation, to work on your PhD research. And I was perhaps even more stressed than you. You seem to be so strong. And now, dear Olga, could you just continue? Where are you? And could you please just reflect on the situation in Ukraine from your personal standpoint and also as an expert of international relations and international law? So, dear Olga, please go ahead. Thank you very much. Thank you, everyone, for being here today and support Ukraine in this so awful and hard situation. Right now, I'm close to Polish border at my grandparents' house because tomorrow I will try to cross the border because this is very difficult nowadays to do because a lot of people are leaving Ukraine. Right now in my city in Lviv, that is close to Polish border on the western part of Ukraine, is more or less safe because a lot of people also leave Kyiv, Kharkiv and other parts of Ukraine to Lviv. So nowadays in Lviv till now nothing has happened and we hope that nothing will. I came back to Ukraine at 23rd of February, actually 7 hours before everything started. So we woke up on the 24th of February in war. To be honest, no one expected this. And I think still people are really, really shocked about what is going on. Because this is not a war, this is a genocide of Ukrainian people because they kill civilians, they kill children. Yesterday, as our president stated, 16 children died.
And they shoot into kindergartens, they shoot into hospitals of children. So this is not the war we were taught in books and according to all convention. Russia and Putin, they don't care about international humanitarian law. And nowadays, I think I have to say thank you for every country that gives us help. If that's food, if that's army, if that's anything. And of course, we have reached a lot of things today. Russia is cut off SWIFT, and they have, I think they will have economical collapse sooner or later. And according to international law nowadays here in Ukraine, we try to film all the crimes they are doing here and to later have it in court, on tribunals, to have evidence what is happening here. To say like Ukrainian nation is a unique nation, and to be honest, like here we are very strong and we rely on our army. Of course, we live in stress when you don't know, when you hear an alarm and you don't know what is going on in your city, if everything is safe or not. When we see news, for example, yesterday they bombed in Kharkiv, the main square. And every single day is like, you don't know what to expect. And I think as for me, as an international lawyer, nowadays is a great work to gather all the evidence, what is going on, and we will have a lot of work in future for all of the crimes are going on right now on the territory of my country. And I want to say thank you for everyone that is here that care about Ukraine, and I'm sure that we win. That's the question of the time. Thank you. Dear Olga, thank you so much for finding a possibility and for your personal reflection on the situation. And as regards the strength of Ukrainians, we are on our own land. We are not afraid of anything or anyone. We owe nothing to anyone, and we will not give away anything to anyone. So one of these remarkable expressions of, in this case, Sergei Kyslytsas, the permanent representative of Ukraine to the United Nations. And now to add, I would like to invite our Associate Professor Yulia Chernik, but I'm not sure whether dear Yulia is with us. And if not yet, perhaps I have her statement and I will definitely share it with us. But I would like to give her opportunity to join because I know she's now also in a difficult situation. And that is why now I will give floor to Professor Lauri Mälksoo, who is from Estonia, from Tartu University. And so, dear Lauri, we perhaps never thought that next time we meet again in such circumstances. So at the beginning of this event, I just said that after the shock and frustration that international community faced after the Russia started occupying Ukrainian territories, so we now are living in times of change, of transition, of being at the spot where we have no other time, no other place. So either Ukraine, who is fighting for in the name of the rest of Europe, either I do not know whether there is any other scenario possible. But Professor Lauri Mälksoo
a researcher of the relations of Estonia and Russia and the Russia's approach to international law, because international community has realized that Russia is not speaking in the language of international law. So if there is some other language, can we and how could we find some measures, still some common language to speak with this aggressor? And so I'd like to invite dear Lauri you to further just continue on the fundamental issues which separate Russia's understanding and understanding of the rest of the world as regards the international law. So please, dear Lauri, the floor is yours. Thank you very much for inviting me. I'm always very happy to do projects together with colleagues in Vilnius and at Vilnius University in particular. Let me focus in my comments on this part of international law that is called jus ad bellum, or the rules that pertain to the starting of military conflict. And let me try to simply evaluate this situation, also bringing in some history. How have we come to this situation, and what is to be done about it? May I remind you that in about 2017, when there was this question of whether Obama will intervene in Syria, there was an article in New York Times penned by no one else than Vladimir Putin, saying that basically that rules are the rules. So, you know, if we have to follow the United Nations Charter, and one may not, you know, attack other countries or intervene even militarily in other countries. In other ways, he was a proponent of an interpretation of the United Nations Charter. And this is, of course, when we talk currently about Russia as aggressor in this war, the main question is that since 1945, we call the nation who starts a war an aggressor, or this nation is the one that violates the general prohibition of the threat and use of force, Article 2, Paragraph 4 of the United Nations Charter. And I think many international lawyers would agree that this rule is perhaps the single most important rule in international law, in contemporary international law. And of course, historically, it did not used to be that way. I mean, international law of, let's say, 19th century essentially tolerated wars of conquest or annexations. They were subject to considerations of balance of power in particular, but there was no general, you know, prohibition, legal prohibition to even start a war. And that is when, after Crimea happened, I was very worried when my Estonian colleague Rein Müllerson wrote a book in which he kind of referred to the argument of balance of power again. I thought that this idea has disappeared from the language of international law, but some interpret it so that, you know, Russia is sort of basically, I mean, Putin, for example, in his speech was referring to the balance of power among other things. Now to the tricky part. The United Nations Charter, as the Ukrainian ambassador in his speech, I think yesterday, pointed out,
talks about peace-loving nations as member states of the UN. But of course, who is a peace-loving is counted from a certain moment. So 1945, it was really the winners who said that they are creating these organizations, winners of World War II, and they are peace-loving. And this was also to some extent suppressing some of the previous events. What events do I have in mind? In December 1939, the Soviet Union is expelled from the League of Nations because of its attack against Finland. Or this attack in itself was a result, of course, of the Molotov-Ribbentrop Pact and its secret protocols, which led to direct war in Finland. It led to direct war in Poland, first and foremost. It led to the sort of silent, at that time, takeover of the Baltic states. But basically, the truth is that the Soviet Union in these years did not behave as a peace-loving nation. It was actually making a coalition with Nazi Germany to kind of reverse whatever the Western powers were trying to do at the Versailles Peace Conference, basically helping to create a zone of independent smaller nations in Central and Eastern Europe, including the Baltic states. And as much as it saddens me, I think in Putin's head, this conflict has a lot to do with World War II. In a way, I think he continues to fight World War II there in his own way, and in a way that is completely against contemporary international law and of course not acceptable based on these basic rules of international law. However, the interesting thing is that in the last years, when you look at the policy documents of Russia, there are a lot of references to international law. The problem is that it's a different understanding of what international law is, what it implies. And I discussed that extensively in my 2015 OUP monograph called Russian Approaches to International Law. I think it's a sort of great power understanding, which really does not pretend that, let's say, sovereign equality truly exists in the sense that you know, the smaller nations, they have to do or not do certain things when the greater power desires. So it is also based on the thinking of spheres of influence. It is these spheres of influence, they are geopolitical, but they are also to an extent civilizational. So what is meant by it is that I think in the last 10 years, the civilizational rhetoric has strengthened in Moscow. Those people, you know, when in the 90s, mainly people were trying to say that, look, we are happy to be back in Europe. So Russia also was a European country before 1917. So let's all try to be European again. I think in the last 10 years, I have noticed with worry that this rhetoric that you know, Europe really is under the influence of the United States. It is the West. It is a different civilization. Its values do not correspond with the values of Ruski Mir, and therefore Russia almost has a kind of a religious mission to withstand that. And I noticed that this rhetoric is now during this war strengthening even further. So President Putin, I think yesterday, he was shown how he called the West empire of lies. So this is the current state of rhetoric about this issue. At the same time, we do have in basic questions one and universal international law. So United Nations Charter does not speak about spheres of influence, does not endorse them. It does speak
about sovereign equality, all member states. So from that viewpoint, people and powers who are extremely critical of what Russia is currently doing in Ukraine should always emphasize those parts of the United Nations Charter. These are written down there. So whatever view, whatever civilizational view or great power view on international law another country might develop, I think the text of the United Nations Charter does not really endorse these kinds of readings. And I think we will see this hour of truth really in the United Nations General Assembly, where it is already quite obvious that the majority of powers are strongly sharing this view. However, the reference point that we have so far is from 2014, because after the annexation of Crimea, there was a resolution of the General Assembly of the United Nations in March 2014, in which 100 of the 193 member states sided with Ukraine. I believe now this number will be much bigger, or considerably bigger, because I think it's a basic norm of international law. And if nations are not capable of showing solidarity with a victim of aggression, then I think it will endanger to some extent the legitimacy of the United Nations as such. Especially countries from outside the West, from the so-called global South, they have fought so hard and so much for international law to be universal, because historically, we should remember that, when there were European empires, they thought that international law only applied between them, and colonies were really objects of international law. Now, since decolonization, this is no longer the case. But that also means that there has to be a solidarity within the international community when an aggression happens, also in the global north, so to speak. And this is currently the case. So I can only notice as international lawyer that all possible organizations where international lawyers gather, professional organizations such as International Law Association and Institut de Droit International, its national branches in many countries, they have adopted resolutions taking a very clear stance on this aggression by Russian side. But I also must say that the situation in which we live is very, very complicated, because I invite you to look at, for example, the state gazette or state newspaper published in Moscow called Rossiyskaya Gazeta. So because of my research, I try to follow Russian media as well. So these outlets, they continue to frame it in the way that, basically this is a special operation for the defense of Donetsk and Luhansk national republics against Ukrainian aggression. So this is the media reality that state media is producing in Russia, and it seems to me that almost all of the rest of the world is currently uniting against these, let's put them frankly, lies, because it's simply not true. But historically, again, aggressors try to do that. I mean, when Germany attacks Poland on 1st September 1939, Hitler frames the kind of German special units do an attack on the radio station of Gleiwitz, and they are camouflaged as Polish fighters. So they try to frame it as a Polish attack on Germany, whereas Germany is the aggressor. Or the Soviet Union in the end of November 1939, when it starts its winter war against Finland, has the so-called shots of Mainila. And the Soviet newspapers report that the Finns have shot at us, so now we have to
shoot back. So this is always how aggressive wars, or at least usually how they are sold domestically. And I guess for the future of international law, it would really be important that this would have consequences. We cannot have international law that the great power in a way does whatever it wants, conquers, starts war, uses war crimes, and then after the war is over, if it would be successful, these would simply be recognized. International law in the second half of the 20th century has developed in this direction. So, and by the way, the non-recognition of the annexation of the Baltic states was an important part of this process. That once you have in international law this general prohibition of the use and threat of force, then of course there will have to be consequences if someone violates it. And for example, the articles on state responsibility adopted by the International Law Commission in 2001, many argue that these articles have a customary international law quality. They talk about the duty to refrain from recognizing, acts that are against peremptory norms of international law or jus cogens. So in that sense, there is a duty by the rest of the international community not to recognize such acts, such, even they don't have to be annexations, because, for example, Russia's recognition of Donetsk and Luhansk as somehow quote unquote independent states also belongs to that kind of violation, of course, as did the 2014 annexation of Crimea. So to wrap up my thoughts, I think we live in a very difficult and important time for international law, because let's be frank, international law is not in most people's, certainly not most lawyers' minds, in everyday peaceful businesses, when people go and pursue what they really want to do. And in the peacetime, international law doesn't seem like so important thing even. It kind of facilitates the functioning of life, so that we can sit on a plane and fly to a foreign country and so on and so forth. And although international law in a moment like this is most severely violated, at the same time, it also becomes all the more important, because in a way, if international law is on the side of the victim of aggression, this is important. This means something. We would all wish that aggressions would not exist, that they would be impossible, that international law would make sure that they cannot even be conducted. But the language of the universality of international law, that we wouldn't have some sort of civilizational families of international law in which use of force is allowed against the UN Charter principles, for example, is the only thing we got. And we have to uphold to that, and we have to speak the truth. My experience as international lawyer in the last 10 years or so was also that, because East Europeans, we are usually from small nations, the language of international law is predominantly controlled by big intellectual and political centers in the West. I'm not sure we have always spoken up as much as we had to, because in some ways it's easier to be kind of conformist and simply be happy that you can also be at that table, being representatives of smaller nations and so on. But I think aggression against the smaller nation is really such a moment in history that it becomes obvious to all of us that at some point comes the time when we have to speak up. We cannot
we cannot forever be neutral and say that on the one hand, on the other hand, on the one hand, on the other hand. And that is, you know, because if I believe that if international lawyers wouldn't be capable or willing to do that, this would also lead to further marginalization of international law, because at least one historical perspective, think of Koskiniemi's book title, The Gentle Civilizer of Nations, The Rise and Fall of International Law, 1870-1960, is also that the importance of international law has perhaps diminished compared to its peak time in the late 19th and early 20th century. So international lawyers, they have really no other choice but to call a spade in such moments of history. Thank you very much. Thank you, dear Lauri, for giving us that standpoint. You know very good from within the way how Russia construes international law, and so still, this is the fact that we know that they speak in terms of force. They still continue, as you said, World War II. So they speak of who are the winners, because usually, well, winners are not made liable, responsible, and so this is the situation that we have now. And I'm trying to reflect the comments that are already coming and the questions, and among those issues, the main are the following. So, knowing this misinterpretation of international law, Europe, Western Europe, West or Europe, they were watching the violations of international law for the last at least 8 years, but even more after what happened in Georgia, now Sakartvelo. And so there are very precise questions. So why haven't international community hasn't imposed those sanctions before? Whether perhaps we contributed to this misinterpretation, humiliation of international law for too long. And so now we are living at the moment of transition, at the moment of change. So our foreign minister, to put it in his words, so now the history of Europe is being created. Before that, we only were watched of what is happening, how Russia is humiliating international law, and international community, well, Europe acted insufficiently and was silent for too long. So now we are considering extreme mechanisms, isolation of Russia, suspension of the membership in international organizations, applying countermeasures in the most extreme ways, and closing airspace. And also, still we have the Russian community, the people who are cut from reality and forced by all these repressions. So still having in mind that the situation is as it is, and we have the clash of civilizations, of democracy, and the regime which humiliates nations, small nations, and international law. So what could be done? Well, this is a very wide question that we will analyze in this discussion, but if to concentrate on the last 8 years, so perhaps the question is for, again, for Professor Lauri Mälksoo, and is it possible to somehow change or influence in the situation, knowing that Russia does not speak in the language of international law, still
not to have the situation that we are like hostages of international law, because European countries, they follow international law, the principles, but Russia violates them all, saying that they are acting under international law. So any particular instruments of how international community could have acted 8 years ago in 2014? Yeah, I think you raise some really important questions there, and the answer why the response was the way it was from leading Western nations is there are several layers of things can be said about it, but one of them is simply that when you see a huge problem coming, it is a kind of human psychology to, if it's not affecting you directly at that moment, if it's basically affecting someone else like Georgia or Ukraine, I mean, I'm not talking from the viewpoint of, of the West, there is this psychology of looking away, especially as so much could be gained from cooperation from Russia, and many people, did have benefited from that economically and so on. But it's also that there is, in a way, a difference in the level of quality of the Russian aggression now, 2022 and earlier. Why? Because I will now give a simplified history, but basically what happens in 2008 is that although South Ossetia is Georgia under international law, there are Russian so-called peacekeepers, and when we read the Tagliavini report, then it basically argues that the situation was made so tense that President Saakashvili of Georgia basically reacted and sent in the forces to South Ossetia. And this enabled Russia at that time to, well, on Russia's side, to frame it that it's the Georgians who came in, right? It's the Tagliavini report, of course, tries to create some sort of bigger balance there, but still it kind of made it easier for those forces in the West who wanted appeasement with Russia that, look, maybe the truth is somewhere in between. Maybe both sides are a little bit right, and they're all too heated there. And then let's say that both sides somehow violated international law. Secondly, 2014. It's again the situation slightly different from current overt aggression, because Russia is using its military bases. It's already existing by treaties, military bases in Crimea. It is using basically what is called in Russian language maskirovka. They use forces, special forces, and they do not even come out as Russian forces. So it's basically made as a special operation. And then there is the snap referendum, which somehow is meant to give legitimacy to the Russian efforts in Crimea. Again, it is aggression. It is, or at least it's a prohibition of the threat and use of force in the sense of the United Nations Charter, Article 2, Paragraph 4, but it's not as open overt aggression as now in February 2022, because at least, in a way, the Western appeasers must think that at least they are trying to hide what they're doing. At least, maybe they are ashamed. Maybe that means that they are still wanting to negotiate. And that is the most fascinating thing for international lawyers to discuss are the so-called Minsk agreements. I mean, when you read the Vienna Convention on the Law of Treaties, 1969, it says that a treaty is invalid if it has been produced at the effect of force. And at the same time, the German and French leaders are so eager to mediate the peace. So the
the treaty that in a way comes into being, it's really a result of force. It is a result of force, but everybody participates in making the face that this is not the case. And this is a classical example of how appeasement does not work. Once you start doing that, of course, the one who used force in the first place will be encouraged to use it even more the next time. I think what your question, what to do, I think it's very important in the current conflict to, in a way, stand the ground. Stand the ground, there is a military aspect to it, people who end up in wars in which they are victims of aggression, they have to try to stand out, but also international law has to stand out. When someone calls that, a spade is not a spade, but I don't know, a fork, we don't have to agree with that. We can still teach and say that the international law is what we have all learned that it is, and remind our friends and colleagues of such statements as, for example, President Putin's letter to New York Times in the situation of Syria, which exactly interpreted international law in such a way as we talk about it today, namely that you cannot start a war against another country, even if you dislike it for, I don't know, historical or regime reasons. So yes, my advice is standing the ground and telling the truth, even though truth, as postmodernists tell us, is nowadays always a little bit subjective as well, but at least one needs to try to rationalize one's argument and listen to other arguments if there are serious arguments. But it seems to me that today's Russian government no longer speaks in the framework of existing international law, but basically has, the decision to also overtly to go against Ukraine militarily was in a way also a decision to abandon international law. Dear Lauri, thank you very much for your very fruitful contribution. And I just will add a sentence, of course, that, I invited you to comment on these issues using the opportunity to have you with us, because I know that you have a need to leave. And we will continue with very particular measures which international law could provide in order to effectively respond in this humanitarian crisis. And the issue of comparing how the situation is different from that we had in Georgia, Sakartvelo, or Crimea 8 years ago. So this is one of the popular questions, but of course now we have another aggressor state. So we have the Belarus, who allowed territory to be used for aggression against a peaceful, independent country. And of course, another issue, I believe, is the extent of the irrationality of the situation that perhaps not so many believed that will come true. And this is related with the misinterpretation of international law, using such arguments as the protection of citizens as humiliating small countries, or urging for restoration of the Soviet Union. So the old principles of the UN Charter, the foundations of the contemporary international law, so they of course have been violated, and this is the fact that we all know. And so really each participant can reflect to Lauri's insights. And meanwhile, I'm again inviting our guest, Associate Professor, Prof. Yulia Chernik, but I see that perhaps she is not with us.
She's a representative of an inland Norwegian University of Applied Sciences, and again was forced to leave Ukraine, and now should be somewhere in Oslo migration authorities. But she left us the message that I would like to share with you now. There are many discussions these days in academia focusing on international law, Julia says. More will come. Many of these discussions comment on the unbelievable efforts of Ukrainian diplomats and the limits of international law, lack of enforcement mechanisms, structural shortcomings. You focus on how to operationalize international law. While I do not have a single solution, I also do not believe that the enforcement mechanism or lack of it is the only measurement of effectiveness. There is a power of morality, there is a power of truth, and the power of solidarity. International law is not an abstract assembly of rules. It has a human face and a human touch. Let us recall how concepts of genocide and crimes against humanity appeared. I believe that the core focus these days shall be on civilians, children, young mothers who just delivered babies in bomb shelters, young students, almost children, people, older people. They are all in huge danger right now. In Kiev, Kharkiv, other cities, many were killed. The more focus shall be now on international humanitarian law and evacuation, migration. Spring will come. This is the statement that Julia liked to share with us, and from her personal approach, because in this situation as we have, it's even quite difficult for her to analyze this from a professional side. So now again, I'm just inviting if anyone has a short reflection as regards Lauri's great presentation and explanation. And I have a question, if I may. Yes, please, dear Inga, go ahead. To initiate the discussion. So, Lauri, in your speech and in your book that I admire a lot, you are talking about this civilizational conflict between Western Europe and Russia. And in some, version of reading, some interpretation of your book, you could look at it as justification for, Russians being as they are, for having their own understanding about international law. Now, when you speak about like Russian civilization and their understanding of international law, it's not civilization at all. It brings brutality and aggression and use of force for the neighboring countries. What do you think about that aspect? Why do you call it civilization? It's the antidote of the civilization. Well, I think, thank you, Inga, very much for your question. It's an important one. And this criticism sometimes did come up with after my book was published also in 2015. I guess I was trying to convey what I was observing. So there is, on the one hand, if you look at the Russian space of political writings, beyond international law, there is already since Nikolai Danilevsky in the 19th century writing Russia and Europa, there is this huge debate, is Russia part of Europe or not? And it's a conflict within Russian society. You have in Russia, you have a conflict between the Europeans and
those who say that Russia is a separate civilization that is hostile to Europe, and who always say that Europe hates Russia, and that is why any war on Russia's side would be sort of a self-defense and so on. So my interest was analytical to describe what I was seeing. So my description was also to show how some of these civilizational kind of influences or rhetoric, how it ends up in international law writings and statements as well, when scholars do not, when they think about, let's say, Russia's treaties with Ukraine, they don't think it's really a case of applying the Vienna Convention on the law of treaties, but it's some sort of quasi-constitutional post-Soviet special relationship that is in a way beyond that universal framework, or the impact in human rights. So I mean, the fact that I was observing, the fact that I was describing, does not mean and did not mean that I was endorsing. I was only saying basically that, look, guys, also in the West, who you don't read things in the Russian language, are you aware of that? Are you aware of that? This is the way how international law is understood and talked about. And yes, that maybe most specifically, perhaps it raised the question, or rather the background for the dispute, that this discussion, does Russia belong to the Council of Europe? If domestically they are so strongly saying that, or parts, very influential parts that now have basically formulated the new government policy that, Europe is an enemy, it's an empire of lies, why be part of the Council of Europe, right? So it is also that question, because I think indeed, even after 2014, there was a lot of this. And you remember just 2 years ago how the debate about the restoration of voting rights in the Parliamentary Assembly of the Council of Europe, how it went. So it was kind of, as if nothing would have happened in 2014. So, dear Lauri, I thank you cordially for your participation in our discussion. And once I know that you are going to leave us, and also I know that the ambassador is already with us. So I thank you once more, and I believe that we will continue as planned from 3 o'clock now further in Lithuanian language. So thank you once more, dear Lauri. Thank you, and all the best to you. And I'm looking forward to visit Vilnius when your university will organize the European Society of International Law annual conference in 2023. Thank you so much. Thank you, dear Lauri. Taigi, skubu tęsti lietuvių kalbą ir aš labai dėkoju ir norėčiau pakviesti gerbiamą ambasadorių Vaidotą Verbą, kuris atšaukė ne vieną susitikimą tam, kad rastų galimybę šiandien būti su mumis. Labai diena, labai ačiū, kad prisijungėte. Ir iš tiesų tai žmogus, kuris turi didžiulę patirtį, nuolatinis atstovas Lietuvos Respublikos prie tarptautinių organizacijų Vienoje ir patirtį taip pat kitose tarptautiniuose formatuose ir žino visą tą situaciją iš vidaus, tarp eilučių. Ir iš tiesų klausimas nėra tik tai apie narystę, suspendavimą ir daug kitų dalykų yra susijusių. Aš tik tai trumpai pacituosiu vėlgi Ukrainos ambasadoriaus atstovo Jungtinėse tautose žodžius prieš pat užpuolimą, kuomet jisai citavo Chartijos 4 straipsnį apie narystę taiką gerbiančių valstybių ir teigia, aišku, kad Rusija niekada negali jų išpildyti ir kad jisai ketino Rusijos atstovo paprašyti patvirtinti, kad Rusija nepuls jo šalies, bet per 48 valandas viskas apsivertė aukštyn kojom. Na ir mes atsimenam tą garsiąją frazę, kaip jis paprašė paskambinti Lavrovui, pareikalauti sustabdyti karą ir tą jo teiginį, kad karo nusikaltėliams skaistyklos nėra, jie eina tiesiai į pragarą, ambasadoriau.
Tai štai tokios, aišku, nuotaikos, neabejoju, kad ir jūs tą matote ir žinote geriausiai už mus visus. Taip kad mielai kviečiu jūs pasisakyti tuo klausimu, kiek ilgai jūs galite su mumis būti. Ne, tai aš galiu ilgai tikrai, ko gero. Labai smagu. Žinot, kaip yra diplomatam, nedaug pavalgyti, daug pašnekėti, jis gali šnekėti daug apie viską, bet man tikrai norisi kalbėti į temą ir aš dabar per kelias minutės norėjau truputėlį įnikti, įeiti, pasižiūrėti iš tikrųjų apie ką, kaip ir apie ką mes čia kalbame. Iškart pasakysiu, aš taip jau anonsavau šitą mūsų, nežinau, konferenciją, apskritą stalą jau savo kolegom šičia Europos Sąjungoje ir ne tik, kadangi manau, kad yra labai teisinga ir vertinga, kad akademiniai sluoksniai kelia tokius klausimus, organizuoja tokius susitikimus, tokias konferencijas ir paskatinau visus ambasadorius, sakiau, kreipkitės, taigi visi aplinkui Europoje turi tiek universitetų, turite tokias galingas teisės katedras ir taip toliau, privalote šito pasinaudoti, kadangi dėl ko aš taip sakau, nes bet kuris diplomatas vis tiek jisai yra visų pirma praktikas. Diplomatija yra toks labai praktinis užsiėmimas. Ir jeigu tu kaip ir bet kurį dalyką, jeigu tu nepraktikuoji, tai tu nesi to, kuo esi sakai esąs. Bet kadangi klausimas dabar yra, kadangi aš Vienoje čia atstovauju Lietuvą ne tik tai vienoj tarptautinė organizacija, daugiausiai, aišku, ko gero matoma yra ESBO, Europos saugumo bendradarbiavimo organizacija, bet čia yra ir labai daug kitų organizacijų. Ir visos tos organizacijos susiduria su ta pačia tokia dabar, jau tokia kertinė problema. Ką daryti su šalimi, kuri formaliai pagal popierius yra kaip ir ar narė, ar tai dalyvaujanti šalis, bet visiškai nesilaiko, maža to nesilaiko, jinai sąmoningai pamina visas vertybės, kurios tom organizacijom yra tarsi ant kurių tos organizacijos yra pastatytos. Ir maža to, dar vykdo visiškai antipriešišką veiklą, kad organizacija negalėtų funkcionuoti. Ir tą mes matome, tiesiog pagal perimetrą visose organizacijose. Ir, čia vakar toks, mes turime tokį nuolatinį formatą tarp visų daugiašalių sostinių Lietuvos, kada visi ambasadoriai kalbame su ministerija, taip toliau, ir visur ta pati situacija, visur ta pati problema. Aišku, ir pasakyti, kad tokia jau netobula tokia mūsų daugiašalės diplomatijos sistema, mano supratimu, jau nepakanka. Dėl ko manau, kad jeigu įsijungia į šitą diskusiją teisininkai, teisės mokslininkai, dėl ko yra gerai. Kadangi, dirbant tiesiog tą praktinį darbą, tiesiog nėra laiko ir jėgų įsigilinti tiek. O kadangi, kaip ten bebūtų, nors daug kas sako kitaip, teisė, kaip ten bebūtų, yra tikslusis mokslas. Mėgsta raidę, mėgsta preciziką ir todėl, manau, nežinau, koks lietuviškas žodis yra outsourcinti. Ta prasme, tai mūsų praktiniai veiklai outsourcinti, ta prasme, pajungti akademikus yra labai, labai gerai. Ką aš matau, kas darosi dabar tarptautinėse organizacijose ir aš taip leisiu savo truputėlį taip, pamastyti tokiam bendresnėm temom. Visų pirma, kas darosi? Dabar, jeigu imsime konkrečiai tą šalį, apie kurią čia buvo daugiausiai dabar kalbama, jau kuris laikas praktiškai, mano asmeninė nuomonė, jų diplomatija iš vis buvo nedalyvaujant jokiam dialogė, jokioj diplomatiniai veikloj. Jų, kitaip tariant, ką aš noriu pasakyti, kad tai, ką jie išgirsta ir ką jie pasako, jų šalies sprendimų priėmėjam
yra nei moteris. Ta prasme, jie nedalyvauja sprendimų priėmime. Kitaip tariant, visa daugiašalės diplomatijos ta kariauna iš tos kitosios pusės, vakarų, taip grubiai tariant, pasakykime, jinai neturi jokio partnerio. Jinai nėra, ir visa tai vyksta, nepaisant to, kad mes visi esam pasirašę tos pačius dokumentus, kurie jau galioja daugybę metų, vieniem jau ten 60-70, kitiem truputėlį mažiau, bet jisai tiesiog neveikia arba maža to, sakau, yra išnaudojama dar prieš mus visus. Aš jau nekalbu apie tai, kad netgi tokiems dalykams, kurie plačią visuomenę mažiausiai, aišku, domina, tokie grynai vadybiniai administraciniai dalykai yra išnaudojami prieš mus pačius. Kitaip tariant, aš noriu pasakyti, kad dabartiniam sąlygom šitą situaciją jau akivaizdžiau nebūna. Parodė, kad tokios struktūros, tokios sandaros daugiašalė sistema, jinai veikia labai prastai arba iš vis neveikia. Momentais iš vis neveikia arba maža to yra dar tas vadinamas antiveikimas, kada ką tu bedarytum, viskas yra prieš tave. Ir jeigu dabar manęs kas nors klaustų, kur čia yra atsakymas, tai ko gero tokio vieno ir greito atsakymo nėra, kadangi yra, tarsi nieko daugiau nėra. Ta prasme, kažkas tai tos organizacijos yra tam, kad spręstų tas problemas ir jos, aišku, daro, ką gali. Diplomatai čia dirba iš tikrųjų labai daug ir daug visokių minčių, bet aš matau, kad dažniausiai viskas žodžiu, ko baigėsi? Baigėsi įvertinimais, pasmerkimais, kurie praktiškai tai kitai pusėje neduoda jokio efekto, kadangi jie pasirinko nedalyvauti šitam visam daugiašaliam žodžiu koncerte. Ir todėl, pavyzdžiui, kaip mes kalbame šiandieną, buvo netgi tokių vienas ar kita delegacija laiks nuo laiko pakelia klausimą, ką galime padaryti, kad, pavyzdžiui, ne tik tai, kad politiškai izoliuoti, pavyzdžiui, Rusijai, nuo šiandien ir Baltarusiją, bet ir kaip koagresorius, bet kaip apriboti jų apskaitai dalyvavimą, ar tai suspendavimą tose organizacijose, kas, sakau, techniškai, mano supratimu, yra tikrai labai sudėtinga padaryti, kadangi dažniausiai tos visos organizacijos yra taip vadinamos konsensusinės, kad bet kuris sprendimas, netgi administracinis, netgi darbotvarkės formavimo yra konsensusinis, automatiškai vienas nėra tokio dalyko kaip konsensusas minus, žodžiu, -1 ar -2. Žodžiu, esame tokioj tikrai nepavydėtinai situacijoje. Bet dabar grįšiu prie to, ką aš manau, ką galėtume ir ką reikia daryti visų pirma, ir aš jau čia žiūriu į mus visus, į jūs visus, ir visas, kad vis tiek reikia vis dėlto daugelį šitų tarptautinių dokumentų ieškoti tokių procedūrinių dalykų, kas leistų bent jau tą procesą kenkimo pristabdyti. Aš vėlgi tikrai pasakysiu nuoširdžiai, kad ir aš kaip norėsiu, man čia kokią 15 organizacijų statutus ir reglamentus peržvelgti yra jokių šansų. Aš neturiu nei laiko tam, nei ko gero, ten kai kur reikia vos ne atskirą mokslą baigti, kad suprastum kažką, tai kadangi daugelis vienos organizacijų yra tokios specializuotos, jos yra su labai tokiu plačių techninių mandatų. Kitaip tariant, manau, kad teisininkai ir mokslininkai sostinėse galėtų tą padaryti, susikooperavę, truputėlį išsiaiškinti, ką galima padaryti jau čia pat, su egzistuojančiais statutais, egzistuojančiom hartijom, egzistuojančiais nutarimais ir taip toliau. Kad neleisti vienai ar kitai šaliai. Čia aš jau nenoriu pasakyti, kad ta konkreti šalis, bet šaliai, bet kuriai tokia abstrakčiai neleisti kenkti pačiai organizacijai ir jos principams. Antras dalykas, kuris, aš taip, ko gero, neturėčiau sakyti, kadangi tai yra mūsų cechas iš to duona valgoma, aš manau, kad ta visa daugiašalė sistema, jinai yra, šiom realijom pasirodė, kad, tokia menkai funkcionali. Kitaip tariant, aš galvoju,
šitas laikas, jisai, ko gero, bus pradžia tokios naujos daugiašalės sistemos. Va, bet aš tikrai nenoriu pasakyti, kad bus kažkokia tai, ko tie mūsų blogieji oponentai nori. Tikrai šito, manau, aš taip labai tikiuosi, kad nebus, kadangi tam, bet kad kažkokia tai ta daugiašalika bus kitokia po tam tikro laiko, jau dabar yra kitokia bus, tai mano supratimu faktas, kadangi tiesiog tas pats gyvenimas šito reikalauja. Ką aš visų pirma turiu minėti, aš tiesiog čia taip vėlgi labai laisvai savo leidžiu, žodžiu, kalbėti, bet žinau, kad čia su savais galima apie bet ką pakalbėti, galbūt tai skamba ir kai kuriais atvejais nelabai realiai, bet vis viena. Tai vat, jeigu seniau dar iki tais vadinamai šaltojo karo laikais buvo dvi sistemos, ta prasme, dominuojančios. Ir ta kiekviena sistema, jinai funkcionavo atskirai ir buvo bent jau keletas tokių vietų, kur būdavo tie sąlyčiai, kur, ta prasme, jos susiliesdavo tos sistemos. Ir kažkaip tai bandydavo funkcionuoti bendrai. Po antro pasaulinio, po Tarybų Sąjungos žlugimo ir kada praktiškai tas rytų blokas visas dezintegravosi, buvo tarsi tokia prošvaistė, kad tiesiog viskas pasislinko į tą tokią, mėgstu tą žodį, civilizaciją, į civilizuotąją pusę, kada visi pradėjo civilizuotai, žodžiu, daugiau bendrauti ir, nors aišku, irgi buvo labai netobulai ir taip toliau. Dabar, ką matome, kad yra šalių ir ne vien tik apie tas, kurias čia dabar šnekame, yra, jos, ta prasme, šiuo atveju jūs galite, ko gero, pasirašyti, ką nori, ar jos yra pasirašysios viską, bet jos nieko nesilaiko ir neketina to daryti. O dabar šiuo atveju dar ir, taip demonstratyviai rodo, kaip jos nesilaikys ir nesilaiko nieko, ką yra pasirašysios ir taip toliau. Tai akivaizdu, kad ko gero tam vadinamam laisvajame pasaulyje, kokio dydžio jisai bebūtų, vis viena turės funkcionuoti kitokios sutartys, kitokios normos, kitokios organizacijos negu tam kitam pasauliui, kuris yra nelaisvas ir kuris atsisako šitokiom. Ir tie sąlyčio taškai tarp jų galbūt galėtų būti, va čia vėlgi, manau, daug tokios vietos ir perspektyvos, galbūt kažkokiem tai sutartiniam susitarimam, kad tose vietose kažkur tai galime bendrauti, nes pavyzdžiui, aš čia tokį kaip pavyzdį sakau, čia, kuris labiausiai, ko gero, šiuo metu yra mums toks aktualiausias, kadangi visos tarptautinės organizacijos, kokios jos bebūtų, ypatingai tos, kurios susijęs su saugumo klausimais, praktiškai klimato kaita ir saugumas yra vienas iš tų klausimų, kur tu gali būti, nežinau, kokiam nori Dievui melstis, bet jeigu vieną dieną mes visi iškepsime arba paskęsime, tai jokios skirtumas. Kitaip tariant, vis tiek kažkur tai tų taškų, kur galima ir reikia bendradarbiauti, geras tas žodis, kur galima kažkokia sąveika yra, bet aš tuomet nenoriu pasakyti, kad tos organizacijos šitam laisvam pasaulyje, jos neturi būti įtakojamos tų vadinamų blogiečių. Ir ko gero paskutinis dalykas, ką aš labai sakau, nenoriu čia plėstis, kadangi nenoriu atimti eterio iš kitų. Man tiesiog labai įdomu bus paklausyti, ką žmonės šiaip galvoja, kompetitingi ir gebantis ir ekspertiniam lygmenį, galvoja, kaip ta mūsų daugiašalė sistema jinai galėtų toliau funkcionuoti ir ką mes galime padaryti dabar, ką mes visi galime padaryti. Mes, jūs galim padaryti dabar ir tokioj ilgalaikį perspektyvų, kadangi ta ilgalaikė perspektyva vis tiek, manau, ateis labai greitai, kada reikia, sakau, performuoti realiai visą šitą daugiašalę sistemą, jeigu mes norime, kad jinai dar tokia liktų. Ir dar sykeli, galbūt pasakysiu, kad vėlgi taip nėra, kad taip ir gyvenime, taip ir šitose daugiašaliuose nėra, kad vieni yra ten geri, o kiti blogi. Ta prasme, ten juoda, balta, ta prasme, vieni, kurie yra daugybė tokių, kurie tarsi ir nežino, kur jie yra iki galo. Tai vat,
manau, kad mūsų uždavinys yra visų kažkokiu tai būdu padaryti mus visus tos laisvosius patraukliais ir traukti tą pilkąją masę į save ir kiek tai yra įmanoma. Bet aišku, be jokių nuolaidų ir taip toliau. Galbūt, sakau, šita būsimoji daugiašalė sistema jinai bus pagrįsta jau tokia tvirtesnė narystė, kitaip tariant, įsipareigojimais, kurių laikomasi, o ne šiaip kažkokiais, tai kur kiekvieną dieną, kaip man atrodo, Bismarckas yra pasakęs, kad sutartys su rusais nevertos to, žodžiu, popieriaus ir rašalo, ant kurios yra pasirašytos. Tai, žodžiu, galbūt bus kita sistema, kur žmonės ir šalys ir nežinau, kas visi laikysis tų įsipareigojimų, po kuriais yra pasirašę, kuriais yra įsipareigoję. Tai jeigu leisti, aš tai, sakau, ko gero norėjau dar daug ko pasakyti, bet dabar šiuo akimirką norėčiau stabtelti šičia ir, nežinau, paklausyti kitų, jeigu reikia polemizuosime toliau. Bet iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad toks susitikimas vyko ir tikiuosi jisai bus ir dažniau. Tikrai manau, nes aš esu, šalia to, kad esu praktikas, esu vartotojas viso to, ką jūs sugalvosite. Ir, pavyzdžiui, mano supratimu, bet kuris diplomatas turi sekti ir žiūrėti ir stengtis pasinaudoti tokią šviesesnąją mintim, kurie yra sukuriama nebūtinai jo cecho rėmuose. Tai labai jums ačiū už pakvietimą ir labai bus miela draugauti. Gerbiamas ambasadoriau, mes labai jums dėkojam už dalyvavimą ir pasisakymą. Iš tiesų, kadangi mūsų gali klausyti gal ir ne tik tai teisininkai profesionalai, paprastas įkūnijimas to, apie ką mes kalbame, tai yra Jungtinių tautų chartijos nuostatos, to ant ko buvo pastatytas pasaulis. Saugumo taryboje nuolatinę turime Rusijos narę, kuri štai vetuoja bet kokias efektyvias priemonės, bet mes turime generalinę asamblėją, kuri gali veikti tokiose situacijose. Mes turime vis tik tai situaciją unikalią, kurioje reiktų reaguoti, matyti, ant reformos slenksčio esame, nes netradicinėse situacijose, matyti, netradiciškai tenka pasielgti, kitų variantų nėra. Ir kitas dalykas, pakeisti tą chartiją, vėlgi reikia tos pačios saugumo tarybos narės visų jų pritarimo, atiduoti į tarptautinį baudžiamąjį teismą, jeigu už agresijos nusikaltimą irgi be saugumo tarybos, be Rusijos dalyvavimo Romos baudžiamojo teismo statute turime tam tikrų kliūčių. Tai tokia ta teisinė pusė, vis tik tai mechanizmai remiasi pakankamai seniai priimtomis tarptautinėmis sutartimis, kurios mano įsitikinimu gali būti aiškinamos taip, kad būtų pasiekti Jungtinių tautų tikslai. Ir, kita vertus, vėlgi pamenu iš dar ankstesnių prieš kelis dešimtmečius savo studijų vieno profesoriaus mintį apie tai, kad visos organizacijos vieną dieną pradėti gali byrėti arba vyra, ta prasme pasaulyje yra pokyčių, jų yra ir teisėje, ir tom priemonėm, kuriomis mes reaguojame. Rusija jau, tai yra Sovietų sąjunga, buvo pašalinta iš Tautų sąjungos po agresijos prieš Suomiją. Dabargi mes kalbame apie apskritai likimą demokratijos teisės, nenorime tuo tikėti, ir tarptautinių organizacijų Rusiją izoliavus, galbūt suspendavus narystę, jūs irgi duodat suprasti, kad tarsi esame tos sistemos įkaitai, nes vis dar bandome laikytis tų mechanizmų, kurie yra sukurti, kuriuos matyt, kad tenka peržiūrėti. Ir kas dėl konkretikos, tai štai prieš savaitę, kadangi gerbiamas ambasadorius Andrius Namavičius negali prisijungti, bet mes su juo kalbėjome ir tik priminsiu, kad praeitą maždaug penktadienį Europos tarybos 47 narės yra reaguojama visose tarptautinėse organizacijose. Ministrų komitetas pasmerkė visą tai, kas dabar vyksta Ukrainoje ir nedelsiant pakvietė nagrinėti Rusijos narystės tų įsipareigojimų vykdymą, suspendavimo klausimas ir visa kita. Bet kitas dalykas, juk yra valstybė mūsų kaimynė, kuri ir gyvena be narystės Europos taryboje, gal galima, kaip studentai mėgsta sakyti, išgyventi ir be tos narystės, arba kita vertus, jeigu mes
Vėlgi, kaip studentai mėgdavo sakyti, išmetame Rusiją iš absoliučiai visų tarptautinių formatų, kaip tada susitvarkyti su ja. Tai štai tokios mintis ir aš čia jau apie tuos struktūrinius organizacinius pokyčius galbūt pakviesčiau pratęsti kolegę, daktarę, docentę Vygantę Milašiūtę, pasisakyti tais aspektais, kuriais jie yra numačiusi ir aš tikiu, kad susiję su tuo ir bus tąsa, gerbiamo ambasadoriaus. Prašom, Vygantė. Ačiū už suteiktą žodį. Ir aš gal šnekėsiu ne tik tai, ką planavau, bet ir reaguosiu į tai, ką išgirdau ir iš gerbiamo ambasadoriaus ir iš prieš tai šnekėjusių mūsų pirmojoje renginio dalyje kalbėtojų, tiek Olgos, tiek ir Laurio. Tai gal pradėsiu nuo ambasadoriaus, bet tikiu, kad kažkaip pavyks sujungti tas visas mintis į kažkokį šnekėjimą. Tai ambasadorius išsakė kelias mintis. Pirma, kad yra sunku dirbti tarptautinėse organizacijose, kad viena valstybė, bet ir kai kurios kitos valstybės sugeba blokuoti, sugeba paralyžuoti organizacijų veikimą, sprendimų priimti neįmanoma ir labai sunku pasiekti kažkokių rezultatų. Nepaisant to vis tiek, ką mes galime daryti, tai galime naudotis tomis organizacijomis, ieškoti to, ko galbūt labai specializuota didelė valstybė dar nesugebėjo išskaityti organizacijų statutuose, naudotis visom tom galimybėm, kur nereikia konsensuso, kur galima balsuoti, kur galima priimti kažkokius sprendimus. Ir kita vertus galvoti apie tai, kad paralyžuotos organizacijose vis dėlto visų tikslų mums pasiekti nepavyks, vadinasi, reikia galvoti apie kažkokį kitą daugiašalį formatą. Ir ar tai bus po kažkokios apokalipsės, kurios mes niekas nelaukiam, bet negali žinoti, ar tai bus nauja pasaulinė saugumo sistema, nauja universalioji tarptautinė organizacija. Jeigu tai būtų, tai tada reikia galvoti, kokia ji turėtų būti, kad ji būtų geresnė už tas, kurias turėjom. Tai vadinasi, yra tos dvi kryptis. Tai naudoti tai, ką turime ir galvoti apie tai, ką galime pakeisti, kaip keisime, jeigu būsime priversti viską kurti iš naujo ir jeigu turėsime šansą kurti viską iš naujo. Tai tokios yra kryptis, tokie keliai, tokie klausimai ir tokios problemos. Tai pirmiausia, kalbant apie tą naudojimąsi esamomis tarptautinėmis organizacijomis, ir Indrė minėjai, kad ambasadorius Andrius Namavičius negalėjo prisijungti, bet mes žinome, kur jis yra ambasadorius, tai yra ambasadorius prie Europos tarybos Strasbūre ir mes žinom, kad vieną dalyką sugebėjo Europos tarybos narės padaryti, tai yra ministrų komitetas priėmė sprendimą, kuriuo suspendavo Rusijos atstovavimo teisės toje organizacijoje. Tai nereiškia, kad suspendavo narystę, sustabdė narystę, nereiškia, kad išmetė Rusija, o ką padarė, tai kad Rusija neturėtų balso teisės nei ministrų komitete, nei parlamentinėje asamblėjoje, bet lieka galioti visos Europos tarybos sutartys, kurių dalyvė yra Rusija ir šiuo atveju labai svarbu, kad lieka galioti Europos žmogaus teisų konvencija, lieka dirbti Rusijos teisėjas Europos žmogaus teisų teisme, vadinasi, tiek individualios bylos Europos žmogaus teisų teisme gali būti nagrinėjamos, tiek ir tarpvalstybinės bylos. Ir čia reikia prisiminti, kad ilgą laiką Europos žmogaus teisų teismas buvo ne ta institucija, kur būtų populiaru kreiptis su tarpvalstybinėmis peticijomis, bet pastarojo meto tendencija, atsižvelgiant į tas konfliktinės situacijas, kuriuose vis dalyvaudavo Rusija, tai tą tendenciją pakeitė ir iš tikrųjų yra tų su Rusija susijusių bylų ir jų gali atsirasti dar ir daugiau. Kitaip sakant, vienas iš variantų parodyti, kad tarptautinė teisė veikia ir yra mechanizmų, kuriais galima naudotis, yra būtent tas tarpvalstybinių bylų kelias. Aišku, problema praktinė yra ta, kad tai ir ilgai užtruks, kol bus išnagrinėta. Ir jeigu sprendimas bus nepalankus tai valstybei, tai priklausomai nuo to, kas joje vyks, ji visiškai laisvai gali nuspręsti nevykdyti to, kas ten yra. Ir galim prisiminti bendrai Rusijos vadovybės, valstybės vadovų reakciją į tą sprendimą dėl atstovavimo teisų suspendavimo. Tai yra pasigirdo, maždaug mes vėl įvesime mirties bausmę, nes mums Europos taryba nieko nebegali liepti. Tai reakcija buvo teisinių požiūrių nepagrįsta, nes valstybė lieka saistoma tų tarptautinių įsipareigojimų
kuriuos prisėmė tarptautinėmis sutartimis, bet politinė reakcija buvo štai tokia ir tada galime spėlioti, kaipgi toliau Rusija reaguos į tą jos atstovavimo teisų Europos taryboje suspendavimą. Vienas iš praktinių klausimų yra ir tas, kad tai yra viena ta konvencija, kurią paminėjome, Europos žmogaus teisų konvencija, bet yra daug kitų konvencijų. Yra daugiašalių teisinio bendradarbiavimo instrumentų sukuriančių konvencijų, kurių dabar niekas nežino, ar valstybės galės jomis naudotis, ar tikslinga jais dabar naudotis, kai Rusija tapo agresorė, ir kita vertus, kokia yra pačios Rusijos pozicija. Ar ji laikys save saistoma tų tarptautinių įsipareigojimų, ar ji nelaikys save saistoma tų įsipareigojimų. Tai čia tų probleminių klausimų yra daug ir žinoma, apie juos galvojama, jie analizuojami, jie sprendžiami, bet jie kiek situacija šviežia. Mes nežinom, kaip toliau ta situacija išsivystys. Tai naudojantis jau esamomis tarptautinėmis organizacijomis, mes matome, kad štai įmanoma buvo ir buvo pasiekta viena nedidelė pergalė, tai yra ministrų komitetas sugebėjo priimti sprendimą, kuris parodo labai aiškią poziciją, kad Rusija yra ta valstybė, kuri šiurkščiai pažeidė savo įsipareigojimus pagal Europos tarybos statutą. Ir ministrų komitete jo sprendime yra aiškiai įvardyta, kad Rusija pažeidė tarptautinę teisę. Tai yra tai, kad Rusija vis kartoja, kad ji kaip tik yra tarptautinės teisės gynėja, tai štai visa Europos taryba galvoja kitaip. Čia mes turim bent vienoje vietoje užfiksuota, ne vieninteliai, bet labai svarbu, kad šioje vietoje yra užfiksuota, kad Rusija pažeidė tarptautinę teisę, vykdydama karinius veiksmus, vykdydama ginkluotą užpuolimą prieš Ukrainą. Tiesa, kaip teisininkai galim paspėlioti, kodėl ministrų komiteto sprendime nėra paminėtas žodis karas, o paminėta karinė operacija, taip kaip mėgsta Rusija sakyti, bet kita vertus kitoje vietoje paminėta ginkluota ataka, ginkluotas užpuolimas, tai tiesiog matyt gal parinktos tokios formuluotės, kad būtų aišku ir toms valstybėms, kurios galvoja, kad tai karas, nes ginkluota ataka, ir toms valstybėms arba tai valstybei, kuri galvoja, kad tai ne karas, o tiesiog karinė ataka. Tai nedidelių pergalių, nedidelių, pamatysim galbūt laiku bėgant, kiek didelė šita buvo pergalė, bet tam tikrų sprendimų įmanoma priimti ir pagal egzistuojančias tarptautinės taisyklės, tarptautinės organizacijose. Ir ką girdėjom šiandien iš to, ką ir Olga pasakė, kaip Ukrainos tarptautinės teisės specialistai suvokia savo vaidmenį šiuo metu, jie savo dabar ir taip pat ateityje, jie sako, kad mes turėsime daug darbo, mes turėsime įrodyti visus tos nusikaltimus, kuriuos Rusija padarė. Tai ką mes turime daryti dabar, tai yra rinkti įrodymus, juos fiksuoti ir juos pateikti tiems tarptautiniams tribunolams, kurie tos klausimus atėjus laikui nagrinės. Tai yra nedingęs ir neturėtų būti dingęs pasitikėjimas tais tarptautinės teisės mechanizmais, kurie jau buvo sukurti, ir taip pat nereikėtų prarasti vilties, kad bus sukurti ir papildomi, jeigu reikės. Negalima atmesti tikimybės, kad pasibaigus karui, karas bus sureguliuotas kažkokia tarptautinė sutartimi, kurioje bus pradėti spręsti ir valstybių atsakomybės, ir taip pat individualios asmenų atsakomybės klausimai. Tai gali būti sukurta kažkokių mechanizmų, bet ko tikrai reikės, tai reikės įrodymų, tai reikės ir užfiksuotų faktų. Čia galim prisiminti ir ką Ukrainos institucijos skelbia viešojoje erdvėje, tai yra, kad Ukrainos generalinė prokuratura, pavyzdžiui, jos atstovai skelbia, kad taip, jų planas yra toks pasiekti, kad tarptautinėme baudžiamajame teisme šie klausimai būtų nagrinėjami, ir šiuo metu generalinė prokuratura renka kruopščiai įrodymus apie visus tuos nusikaltimus, kurie yra daromi karo metu, kariniai nusikaltimai. Aišku, gali būti, labai nenorėtumėm, bet gali būti ir tokia situacija, kai Ukrainos institucijos nebus pajėgios surinkti informacijos apie visą tai, kas vyksta Ukrainoje. Todėl labai svarbu ir tai, kad štai ir tie teisės mokslininkai, ir bet kurie sąmoningi žmonės filmuoja, fotografuoja, perduoda informaciją. Štai ir iš to, kas buvo labai, taip nuskambėjo garsiai, to žuvusio rusų kareivio susirašinėjimas mobiliajame telefone su savo mama, iš kurio matome, kad
neįrodyta, bet vis dėlto jis sako, kad mes žudėme ir taikius gyventojus, mes žudėme visus iš eilės. Tai ir tokie įrodymai gali būti svarbus. Tai čia galim prisiminti, kad jeigu imsim kaip pavyzdį Europos tarybą, tai ir Europos žmogaus teisių konvencija, tai pavyzdžiui galim prisiminti tokį, nelabai dažnai prisimenamą, bet vis dėlto labai svarbią figūrą, tai Europos žmogaus teisių komisarą, kuris turi tam tikrą procesinį vaidmenį pagal Europos žmogaus teisių konvenciją. Tai yra gali teikti įrodymus, gali teikti pozicijas Europos žmogaus teisių teisme. Tai Europos žmogaus teisių komisaro galimybė kažkuriuo metu atvykti į Ukrainą rinkti įrodymų taip pat būtų svarbi. Nuo Europos tarybos peršokant prie jungtinių tautų, Indrė labai akcentavai generalinės asamblėjos veiklą ir tą būsimą rezoliuciją. Tai yra kaip galimybė įveikti saugumo tarybos veto, bet irgi reikia prisiminti, kad yra daugybė kitų procedūrų ir mechanizmų jungtinių tautų sistemoje. Dalis iš tų mechanizmų yra teisinių požiūrių, jų pagrindas būtų jungtinių tautų chartija. Dalies iš tų mechanizmų teisinis pagrindas būtų konkrečios tarptautinės sutartys. Dažniausiai tai nebus tokie mechanizmai, kad būtų priimti konkretus teisiškai privalomi sprendimai, bet tai bus puikūs mechanizmai rinkti ir fiksuoti faktus. Tarkime, jungtinių tautų specialiai pranešėjai tą gali daryti, įvairiomis specialiomis žmogaus teisių tarybos procedūromis naudojantis galima pasiekti, kad informacija su faktais pasiektų jungtinių tautų žmogaus teisių tarybą. Tai to reikėtų nepamiršti. Apie jungtinės tautas kalbant ir apie tą tarptautinių sutarčių vaidmenį. Atskiras klausimas yra žinoma ta individuali baudžiamoji atsakomybė ir tarptautinis baudžiamasis teismas, ten savos problemos, bet savos ir galimybės. Bet taip pat nereikėtų ir pamiršti, kad jeigu šnekame apie žmogaus teisės, tai yra priimta daugybė, pakankamai žmogaus teisų konvencijų, kurios turi, pagal kiekvieną iš jų yra įsteigtas tam tikras tos sutarties priežiūros mechanizmas, veikia komitetas ir nors tie komitetai negarsėja kaip tos institucijos, kurių valstybės labai paisytų, bet vis dėlto svarbu būtų, kad būtų sukaupta kritinė masė, daug vertinimų iš įvairių institucijų, iš įvairių mechanizmų, institucinių darinių, kurie gali priimti nors ir teisiškai neprivalomus sprendimus, bet gali užfiksuoti faktus, gali suformuluoti rekomendacijas. Tai konkrečiai kalbant apie tarptautinės žmogaus teisų sutartis, reikia atkreipti dėmesį į tai, kad kai kuriuose iš jų, pavyzdžiui, numatoma ir galimybė bendrai bylinėtis dėl to sutarties aiškinimo ir tarptautiniam teisingumo teisme. Tai yra ir tokia galimybė, bet aš atkreipčiau dėmesį į tą, gal realistiškesnę, gal paprasčiau įgyvendinama, tai naudotis tų konvencijų komitetų procedūromis, nes pagal kai kurias iš tų konvencijų yra tarp valstybinių procedūrų galimybė. Ji ten aišku tokia, kad ten bandoma tarpininkauti, bandoma pasiūlyti sprendimą, bet tai bet kuriuo atveju reiškia, kad bus renkama informacija apie faktus, bus pateikiamas, nors ir kaip diplomatiškai suformuoluotas tų faktų vertinimas. Tai čia galima atkreipti dėmesį, kad, tarkime, ir Rusija, ir Baltarusija yra pripažinusios pagal tarptautinį pilietinių ir politinių teisių paktą žmogaus teisių komiteto kompetenciją nagrinėti tokias tarpvalstybinės peticijas. Čia atskirai galim paklausti, ar Lietuva yra pripažinusi, bet kita vertus Lietuva nėra ta vienintelė valstybė, kuri galėtų pradėti tokią procedūrą. Tai tiesiog atkreipiu dėmesį į patį galimybės egzistavimą, ne tiek į tai, ar Lietuva šiuo metu ją gali arba ketina pasinaudoti. Tai čia buvo apie tą aspektą, kurį ambasadorius minėjo apie naudojimas esamomis daugiašalikos galimybėmis. Matau, Inga kelia ranką, bet aš norėčiau, kol neužmiršau, dar pabaigti, ką šneku. Tai kitas aspektas yra, kad reikėtų keisti, galvoti apie tai, ką sukurti papildomai, kad galima būtų išvengti tų sunkumų, su kuriais susiduria dabartinės tarptautinės organizacijos. Ir čia aš, aišku, neturiu jokio stebuklingo recepto, ten tų sidabrinių kulkų ir panašiai. Bet du aspektai, kurie yra svarbus. Tai viena yra mokytis iš istorijos ir kita yra atkreipti dėmesio į egzistuojančias teorijas ir galbūt į kai kuriuos jų probleminius aspektus arba į kai kurių teorijų, galbūt sėkmingesnius elementus ar mums labiau atrodančius kaip tinkamus. Tai kalbant apie istoriją, čia buvo kalbama apie tai, kad Rusija buvo pašalinta iš Tautų sąjungos.
Na ir tada reikėtų prisiminti, kad bendrai Tautų sąjungos veikla kaip prevencinio karo mechanizmo nebuvo labai sėkminga, nes Antro pasaulinio karo nepavyko išvengti. Ir analizuojant Tautų sąjungos vaidmenį ar problemas, organizacinės problemas, struktūrinės problemas, daug kas atkreipia dėmesį į tai, kad didžiųjų valstybių nedalyvavimas jos veikloje buvo viena iš tų problemų, dėl ko ta organizacija nebuvo pakankamai įtakinga. Tai tuo atveju labiausiai pabrėžiamas Jungtinių Amerikos valstijų nedalyvavimas, tai yra prezidentas labai stengiasi sukurti, bet parlamentas taip ir nebalsavo už dalyvavimą toje organizacijoje. Tai kitaip sakant, iš tos organizacijos mes matom, kad reikėtų, kad didžiosios valstybės dalyvautų tokioje organizacijoje. Iš Jungtinių tautų organizacijos veiklos mes matom, kad čia didesnių problemų kelia būtent tai, kad didžiosios valstybės dalyvauja, bet jos turi veto teisę ir gali paralyžuoti, gali užkirsti kelią kai kurių sprendimų priėmimui. Tai recepto neturiu, bet reikėtų galvoti tuomet, kaipgi užtikrinti suverenę valstybių lygybę toje kitoje struktūroje, jeigu ji būtų. Ir paskutinis aspektas, tas teorinis, kurį minėjau, tai čia gal labiau grįžtant prie to, ką pasakojo profesorius Lauri Mälksoo, tai kad Rusija turi tokį požiūrį, galbūt ne vien ji, kad tarptautinė teisė tai yra tas įrankis, kurį galima naudoti savais tikslais. Tai yra teigti, kad laikaisi tarptautinės teisės, bet kita vertus neturėti nemenkiausio ketinimo jos iš tikrųjų laikytis. Ir čia Lauris nepaminėjo, bet jis dar tokį labai puikų, labai gerą straipsnį yra parašęs apie Sovietų sąjungos požiūrį į tarptautinės žmogaus teisų sutartis, kai Sovietų sąjunga ratifikavo abu paktus, tai yra ir politinių ir pilietinių teisų paktą, ir ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisų paktą, bet kaip paskui po gerų 15 metų pripažino jos asmenys, kurie dalyvavo priimant tos sprendimus, žinoma, Sovietų sąjunga net neketino laikytis tų paktų, nes laikėsi tokios filosofijos, kad žmogaus teisų apsaugos sistema Sovietų sąjungai bet kuriuo atveju jau yra tokia gera, kad tikrai nereikia perkelinėti dar kažkokių reikalavimų kylančių iš tarptautinių sutarčių ir jau tikrai nereikia individui suteikti galimybės naudotis kažkokiom individualiom skundų procedūrom. Tai toks veidmainiškas požiūris į tarptautinę teisę, toks piktnaudžiavimas galima vadinti tarptautinę teisę, yra žinoma problema, bet ta problema nebūtinai yra vien kažkokių konkrečių valstybių piktavališkumo problema. Arba yra tarptautinės teisės savybių, kurie sukuria prielaidas arba sukuria galimybę būtent taip naudotis savo tikslais tarptautinę teisę. Tai yra viena iš tarptautinės teisės teorijų teigia, kad yra visiškai normalu, kad tarptautinė teisė yra nepakankamai apibrėžta ir galimai dviprasmiška. Tai yra suvokiama, kad tarptautinė teisė yra įrankis teisininkų ir politikų rankose ir būtent nuo to, kaip tuo įrankiu naudojamasi, priklauso teisinis vertinimas, kuris bus pasiektas naudojantis tarptautinę teisę. Tai vat klausimas, ar jeigu kūriamos tokios tarptautinės struktūros, kur bendrausime su nebūtinai labai nuoširdžiai tarptautinės teisės besilaikančiomis valstybėmis, tai ar tikrai geras variantas, tinkamas priimtinas variantas yra kurti tokią tarptautinę teisę, kuri būtų priimtina visiems. Nes ta priimtina visiems dažnai reiškia, kad paliekami tie atviri galai, tos nekonkrečios formuluotės, tam, kad būtų daugiau dalyvių tokioje tarptautinėje sutartyje, bet praktiškai mes matom, kad tai reiškia, kad tada iš esmės tos tarptautinės sutarties gali tas ir nesilaikyti, kas neplanavo jos laikytis nuo pat pradžių. Tai čia tiesiog keli aspektai, kuriuos būtų verta atkreipti dėmesį šioje situacijoje. Ačiū už dėmesį. Tuoj pat Inga, aš pakviesiu pasidalinti su kolegė Erika tas likusias maždaug 10 minučių. Labai dėkoju Vygantei už tą konkretiką, už tas priemonės, nes mes greit buvo suprasta, kad maldų minčių nepakanka. Vėlgi cituodama greičiausia vyriausybės vadovę, kad atjungimas nuo SWIFT, atskirimas nuo bažnyčios Putino nėra priemonės, reikia
realios ginkluotės ir kol mes kalbam, iš tiesų jau matau spaudoje skelbiama apie Rusijos pajėgas prie Kijevo pakraščių ir įžengusius Baltarusijos karius. Taip kad apie tą konkretiką tik vieną sakinį greitai bandau pasakyti, kad Ukraina yra labai aktyvi naudodamasi visomis organizacijomis sutarčių siūlomais mechanizmais ir yra pradėjusi procesus įvairiuose tarptautiniuose teismuose. Ir įskaitant ir tarptautinį teisingumo teismą, ir tarptautinis baudžiamasis teismas, vėlgi tarp klausytojų klausimų, vienas buvo tas, kurį aš tuoj pat perduodu kviesdama kolegę daktarę Ingą Martinkutę, būtent kiek reali yra už šios kruvinus nusikaltimus, agresijos nusikaltimus žmogiškumui, karo nusikaltimus atsakingų asmenų realizavimas individualios baudžiamosios atsakomybės. Inga, prašom. Ačiū labai. Indrė, aš norėčiau pradėti nuo didesnės aktualijos negu tarptautinis baudžiamasis teismas. Visiškai prieš 45 minutės prieš valandą Europos parlamentas balsavo priimti Ukrainos prašymą priimti į Europos Sąjungą ir panašu, kad 16:30 bus taikoma speciali procedūra dėl Ukrainos įstojimo, jau balsavimas dėl įstojimo į Europos Sąjungą. Taip, kad kartais ta realybė, jinai pasikeičia, kol mes kalbam seminaro diskusijos metu, vėlgi per valandą viskas apsiverčia aukštyn kojom ir vėlgi įneša visiškai kitokios dinamikos į tą pasaulį, kurį mes bandom analizuoti ir suprasti, kas jame vyksta. Vėlgi mes kalbėjom apie neįgalumą tarptautinės teisės, apie jungtinių tautų labai ribotas galimybės paveikti tą situaciją. Bet vėlgi aš manau, kad būtent Europos Sąjungos sprendimas susimobilizuoti ir iš tikrųjų pritaikyti tas išimtinės procedūras Ukrainai tokiom aplinkybėm ir priimti Ukrainą į Europos Sąjungą. Vėl jinai parodo tų demokratinių valstybių galią ir įgalino iš tikrųjų šitą krizę permastyti tai, ką gali tos valstybės, Europos valstybės, vakarų Europos valstybės, ką jos gali pakeisti esamoj situacijai. Ir šitas akstinas veikimui ir persiformatavimui ir persikravimui ES viduj, jisai irgi yra unikalus ir tai yra, vėlgi, galimybė pačiai ES perkrauti save ir atrasti iš naujo savo egzistencijos pagrindą. Trumpai apie aktualijas, o jeigu grįžti prie tos pradinės temos, apie kurią aš norėjau kalbėti, tai aš norėčiau tuo pačiu ir pasidalinti šiokiom tokiom skaidrėm, kurios leistų vizualiai parodyti tam tikrus dalykus. Tai vienas dalykas, kad aš pati sekdama tą viešą erdvę matau, kiek dažnai Putinas yra vadinamas arba parodomas kažkokiu tai išprotėjusiu. Ir čia ne tik tai Eduardo Eigirdo labai gera analizė, komentarai, bet ir eilė interneto kitų šaltinių, kurie rodo, kad iš tikrųjų pati galbūt Putino eros pabaiga, jinai iš dalies primena visų diktatorių valdymo pabaigas, kuomet vyksta tiesiog maištas pačiam caro dvare. Ne tik tai jisai bombarduoja Ukrainą ir visi jau atvirai kalba, įskaitant ir Financial Times, kad galbūt jau ne visai viskas gerai Putinui su galva. Bet tuo pačiu tas kalbėjimas, jisai leidžia ir kažkaip sumenkinti tuos nusikaltimus, kuriuos jisai daro šiuo metu. Ir tai neturėtų būti sumenkinama. Būtent tokiems žmonėms ir yra įsteigtas tarptautinis baudžiamasis teismas, kuris yra Hagoje. Ir jo statutas buvo pasirašytas dar 1998 metais, įsigaliojo 2002 metais.
Lietuva, aišku, ratifikavo labai greitai 2003 metais. Rusija buvo pasirašiusi, bet neratifikavo šito Romos statuto, pagal kurį veikia šitas tarptautinis baudžiamasis teismas. Ir galiausiai po Krymo įvykių pasitraukė iš viso iš šito statuto, nes pagal tą statutą vis tiek bandoma buvo pritaikyti jį Rusijos atžvilgių ir aišku, tai nepatiko. Dabar šitas Romos statutas, jisai turi 123 valstybės nares ir atkreipti dėmesį į žemėlapį, nes jisai aktualus yra tuo aspektu, kad kai jau prasidės procesas tarptautiniam baudžiamajam teisme, realiai Rusijos vadovas, kuris tiesiog yra atsakingas už šitą agresiją, jisai praktiškai beveik negalės iškišti nosies iš Rusijos arba geriausių atveju galės kažkur tai keliauti į tas valstybės pažymėtas raudona spalva, kurios nėra Romos statuto valstybės narės. Nes jeigu prasidės tas procesas, aš tikiu, kad prasidės ir bus išduotas arešto orderis, tai visos tos valstybės narės, kurios yra Romos statuto dalyvės, jos automatiškai jos bandys areštuoti Putiną, jeigu tik tai jisai išvažiuos iš savo tų saugių jurisdikcijų, kur negalioja Romos statutas. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kalbant apie tarptautinį baudžiamąjį teismą, reikia trumpai peržvelgti, kokius nusikaltimus, tarptautinius nusikaltimus jisai nagrinėja ir kokia yra jo jurisdikcija, ką jis gali nagrinėti. Jisai nagrinėja genocido nusikaltimus, jisai nagrinėja nusikaltimus žmogiškumui ir nagrinėja karo nusikaltimus, kuriuos atlieka konkretūs individai atsakingi už karinių operacijų vedimą, vadovavimą jiems. Ir tai yra eilė dalykų, kurie mes jau preliminariai, sekdami naujienas, matom, kad vyko Ukrainoje, tai yra ir turto, infrastruktūros, beatodairiškas naikinimas ir kasetinių sprogmenų naudojimas, termobarinių bombų naudojimas, kurios visiškai nesirenka, ar yra nukreiptos, taikomos į karinius objektus, į kariškius, kariaujančius asmenis, ar į civilius. Būtent tokie kariavimo būdai yra draudžiami pagal Ženevos konvencijas, kurios siekia apsaugoti civilinius asmenis nuo karo žiaurumų. Ir visa eilė kitų sunkių tarptautinių nusikaltimų, kurie potencialiai gali būti taikomi Ukrainos atveju ir kuriuos reikia tiesiog fiksuoti, filmuoti, visus surinkti ir reikės pateikti būtent tam tarptautiniam baudžiamajam teismui. Kas galbūt yra šiek tiek apmaudu, kad 2010 metų Romos statuto pakeitimas, kuris kalba apie agresiją ir kur tiesiogiai būtų galima pritaikyti šiuo atveju, jisai negali būti pritaikomas Ukrainos atveju ir šiuo atveju. Todėl, kad šis pakeitimas, jisai pasirašytas atskirai, įsigaliojo tik 18 metais ir jisai galioja tik tai toms valstybėms, kurios yra pačio Romos statuto valstybės narės. O Ukraina yra pripažinusi teismo jurisdikciją pagal truputį kitą procedūrą ir visi tie nusikaltimai žmogiškumui, karo nusikaltimai padaryti Ukrainos teritorijoje, jie gali būti nagrinėjami ir teismas turi jurisdikciją tirti šitos nusikaltimus, kurie padaryti Ukrainos teritorijoje pagal atskirą Ukrainos pripažinimą. Ir agresijos nusikaltimo negali nagrinėti teismas ir tirti prokuroras, nes tai yra truputį pagal kitą procedūrą veikiantis dalykas. Galiausiai dar vakar tarptautinio baudžiamojo teismo prokuroras jau pasakė, kad jisai pradeda tyrimą ir būtent pagal tą specialią procedūrą, dėl to, kad Ukraina jau nuo 2013 metų buvo pripažinusi teismo jurisdikciją
Ir jisai paprašė rinkti įrodymus, dokumentuoti visus daromus karo nusikaltimus Ukrainoje, kad po to pagal juos būtų galima teisti atsakingus asmenis. Ir vakar taip pat buvo paduotas Lietuvos prašymas inicijuoti procesą. Jisai pagreitina procedūrą ta prasme, kad be Lietuvos prašymo prokurorų dar reikėtų gauti atskirą ikiteisminio tyrimo kolegijos sprendimą, leisti daryti tyrimą, o su Lietuvos prašymu iš karto prokuroras galės pradėti tyrimą pats ir iš karto tiesiog peršokti vieną stadiją proceso. Galiausiai porą žodžių apie tai, kaip vyksta procesas teisme. Tai po tyrimo inicijavimo, kas jau praktiškai yra padaryta, yra vykdomas tyrimas, gali būti išduodamas arešto orderis įtariamiesiems, jie yra kviečiami į teismą. Iki teisminėje stadijoje, kada jau pristatomas yra įtariamasis į teismą, yra patvirtinama jo tapatybė. Aš tikiu, kad nebus sunkumų patvirtinti Putino tapatybę. Aišku, yra supažindinamas įtariamasis su kaltinamuoju aktu, tačiau kol jis nėra pristatytas į teismą, negali vykti procesas, negali prasidėti nagrinėjimas. Ir čia didžiausias bus iššūkis pačiai sistemai tarptautinio baudžiamojo teismo, kaip pristatyti atsakingus asmenys į teismą. Ir čia labai padės tas žemėlapis, kurį rodžiau prieš tai, kad būtent visos tos valstybės, kurios yra Romos statuto dalyvės, jos ir realiai turėdamos arešto orderį, jos tiesiog galės laukti, kol Putinas įžengs į jų teritoriją ir jeigu pačiu pirmu momentu, kada jisai įžengs, bus galima areštuoti ir pristatyti į Hagos teismą. Koks rezultatas gali būti? Tai iki 30 metų arba išimtinais atvejais iki gyvos galvos, taip pat baudžiamasis teismas gali priteisti ir kompensaciją nukentėjusiems asmenims. Yra galima apeliacija. Sprendimas po apeliacinės instancijos sprendimas yra galutinis, neskundžiamas ir vykdytinas. Jį vykdo valstybės narės Romos statuto. Galiausiai keli probleminiai aspektai, kad pats teismas neturi savo policijos, negali nieko pasiūsti areštuoti ir negali pasiūsti kažko tai į Rusiją areštuoti įtariamojo. Todėl tarptautinis baudžiamasis teismas jisai remiasi būtent valstybių narių vykdymo mechanizmais. Jisai veikia per valstybių narių rankas. Ir sėkmę iliustruoja bent keli atvejai istorijoje. Tai ir būtent Jugoslavijos atveju Slobodanas Miloševičius irgi buvo areštuotas ir pristatytas teisiamas. Ir eilė kitų atvejų, kada skirtingų valstybių prezidentai, kurie padarė tos tarptautinius nusikaltimus, jie buvo areštuoti, pristatomi teismus ir sulaukė įvertinimo, nuosprendžio ir tuo pačiu visos tarptautinės bendruomenės pasmerkimo. Tai tiek trumpai labai norėjau pasakyti apie tarptautinį baudžiamąjį teismą. Jeigu būtų klausimų, aš mielai juos atsakysiu. Dėkoju kolegė daktarė Ingai Martinkutei ir laikui bėgant aš netrukus pakviesiu Eriką Leonaitę ir žinoma individuali baudžiamoji atsakomybė jinai eina greta valstybės atsakomybės. Kaip minėjau, procesų bylų tarptautiniuose teismuose netrūksta, dėja tai yra procedūra ir dėja humanitarinė teisė, apie kurią mes šiandien nespėjame kalbėti, šiandien ten realiai konfliktui plečiasi neveikia. Dar daugiau mes apie atsakomybę galime kalbėti, matyti ne tik tai vieno valstybės vadovo, bet čia ta kandidatų eilė yra. Ir kaip žadėjau, nedelsdama, maloniai prašysiu Erikos apibendrinti, susieti su pradžia, nes jeigu aš neklystu, ji taip pat kažkiek kalbės apie tuos naratyvus Rusijos vertinant tarptautinę teisę, iškreipiant tiksliau ją. Prašom, Erika. Dėkoju už žodį, pabandysiu greitai ir trumpai, kiek liko porą minučių. Tai yra, matyt, kaip ir teisingai Indrė pastebėjo, to pačiu dar kartą viską išklausius, vėlgi grįžti prie to išeitinės pozicijos.
apie tai, kaip Rusijos federacija iš tiesų tarsi kalba naudodama savokas, kurias mes kaip teisininkai atpažįstame, tai būtų ar tai savigynos žodis, ar genocido žodis, tačiau suteikiamos prasmės, kurios yra visiškai kitokios. Ir iš tiesų mūsų diskusijos pirmosios dalies dalyvis, gerbiamas Lauris Mälksoo, Krymo aneksijos kontekste, komentuodamas situaciją, yra pasakęs, kad Rusijos federacija naudoja savokas tarptautinę ir pačią tarptautinę teisę, kurioms suteikia visai kitokią prasme, negu jinai yra matoma vakaruose. Šiandieną jau Rusijos pilno masto, full scale, galima sakyti, agresijos prieš Ukrainą kontekste mes jau matome, kad iš tiesų yra suteikiamos kitos prasmės ne tik tai kaip vakaruose, bet greičiausiai kaip didžiojoje pasaulio dalyje absoliučiai. Na, tai parodo ir patvirtina pozicijos valstybių atstovų saugumo taryboje, svarstant, balsuojant dėl rezoliucijos pasisakymai, taip tai buvo ir iš tokių valstybių kaip Brazilija, ir iš Afrikos valstybių ir panašiai. Tai tiesiog taip trumpai, ar ne, jeigu tas pagrindinis argumentas Rusijos federacijos išsakomas, kuris ir dabar kartojamas jungtinėse tautose, kad tai neva buvo savigyna dviem aspektais, tai yra tariama vadinamųjų Donecko ir Lugansko liaudės respublikų ar ne, kolektyvinė savigyna ir kita vertus Rusijos savigyna. Tai aišku, kad pirmuoju aspektu yra tiesiog pasitelkiamas visiškai iškreiptas valstybingumo elementas, valstybės iškreipta samprata, todėl kad, kaip žinome, nei Doneckas, nei Luganskas nėra valstybės ir, kaip sakoma, tai, kad kažkas pasirašė kažkokį popierių, kuriuo pasakė, kad aš pripažįstu, tai tikrai nesukuria valstybės pagal šiuolaikinę tarptautinę teisę. Atitinkamai negalima kalbėti apie kolektyvinę savigyną šitų darinių, nes mes galime kalbėti tik tai apie valstybių kolektyvinę savigyną. Kalbant apie genocidą, aš čia referuočiau į Putino žymėją kalbą, kuri buvo panaudota pagrindžiant neva tą vadinamąją specialiąją karinę operaciją. Ten buvo teigiama, kad šitos operacijos tikslas yra apsaugoti žmonės, kurie 8 metus patyrė Kijevo režimą vykdomą bauginimą ir genocidą. Tam mes siekėme Ukrainos demilitarizacijos ir denacifikacijos ir įvykdyti teisingumą tiems, kas įvykdė gausius kruvinus nusikaltimus civiliams, įskaitant prieš Rusijos federacijos piliečius. Tai iš tiesų galima pastebėti, kad tai yra tąsa to, ką Rusijos federacija darė per savo politikus ir taip pat su jais kolaboruojančius teisininkus jau ir Krymo aneksijos kontekste. Tai yra performulavimas iš tiesų net ir pačios genocido sampratos, nes šiandieninėje Rusijos oficialiojoje teisinėje pozicijoje genocidas beje yra suprantamas ne tik tai kaip naikinimas asmenų, kurie priklauso tam tikrai nacionaliniai, etniniai, politiniai ar rasiniai grupiai, bet kaip netgi neatitikimas, pavyzdžiui, vyriausybės politikos tam tikrų asmenų geopolitiniams pasirinkimams ir, pavyzdžiui, Krymo aneksijos kontekste buvo kalbėta apie tai, kad Krymo vadinamąją susijungimą su Rusija, be kita ko pateisino prievartinis europinės integracijos ir Europos tapatybės skleidimas. Kitas su savigyna siejamas Rusijos pačios kaip tokios savigynos naratyvas, kur yra visiškai perkreipiama, iškreipiama net ir pati lankščiausia, pati plačiausia, kokia galėtų būti preventyvios savigynos samprata, ar ne, kur apeliuojama neva į NATO ir vadinamosios Ukrainos nacistinės vyriausybės keliamas egzistencinės grėsmės Rusijai. Tai vėlgi, čia, kadangi praktiškai nėra laiko, tai nėra net ką ir komentuoti, šiek tiek galbūt kolegė Inga referavo, kaip tai kartais gali būti vertinama, vis dėlto tikrai vengčiau tos psichikos sveikatos stigmatizacijos galbūt. Platesnis kontekstas, tiesiog ką norėčiau pastebėti, kad labai nerimą kelia Ukrainos bet kokio suvereniteto ir iš esmės valstybingumo kvestionavimas, vėlgi naratyvas, kuris tęsiasi nuo Krymo aneksijos. Ir iš tiesų, kadangi matau, jog yra likę 1 minutė, tai aš tiesiog norėčiau pacituoti 2014 parašytą vieno Rusijos federacijos teisininko frazę, kuri žiūriu šiandienai ir atrodo tiesiog širpuliukai eina, lyg tokia
lyg tai atrodo tam tikros strategijos numatytos dalis. Tai ten tuo metu monografijoje toks teisininkas Tomsinovas teigia, kad Jungtinių Amerikos valstijų ir ES vadovų bei visiškai nuo jų priklausomų Ukrainos valdančiųjų grupuočių nenoras Krymo priklausomybės klausimą išspręsti dėrybų keliu palieka vienintelį realų šio nesutarimo sprendimo variantą. Tai yra visiška dabar egzistuojančios ukrainietiškos valstybės sunaikinimą, jos kaip tarptautinės teisės subjekto likvidavimą. Toks Rusijos santykių su vakarų valstybėmis išlaisvinimas nuo Krymos problemų naštos yra visiškai įgyvendinamas praktiškai. Na ir iš tiesų, vėlgi, tai yra teiginys ir mes galime matyti, kad tai yra tęstiniai procesai. Tai, ką mes matome dabar, be abejo, tai yra tęstiniai procesai, kurie prasidėjo tikrai ne prieš mėnesį, ne dabar, kurie tęsiasi jau kuris laikas ir labiausiai matyti neramina ir tie kvazi istoriniai argumentai, Sovietų Sąjungos iširimų grindžiami irgi naratyvai, kurie potencialiai gali būti pritaikyti ir Baltijos šalims, nes jie taikomi yra kartu su ta vadinamąja rusiškojo pasaulio koncepcija, kuri yra visiškai neteisinė koncepcija, tačiau po kurią galima padėti viską, ką norisi padėti, siekiant pateisinti tą savo naująją geopolitinių galios svertų įvedimą kaip visiškai naujos pasaulio tvarkos kategorijos. Ir aišku, šitoj vietoj mūsų pagrindinė užduotis išlieka vis iš naujo patvirtinti esamą tarptautinės teisės normų ir pamatinių tarptautinės teisės principų turinį, kuo ir siekiame vėl ir vėl per visus teisinius ir taip pat politinius mechanizmus. Tai labai trumpai tiek. Labai dėkoju, Erika, už bandymą taupyti laiką. Jis tikrai tiks į pabaigą, dėl to keli sakiniai pabaigai. Vienybė yra tikrai stipri šiandien ginklas, stiprus instrumentas. Vis tik, kaip minėjo gerbiamas ambasadorius mūsų Vaidotas Verba, dar vis tik yra dėja neapsisprendusių. Ir konfliktui šiandien tik plečiantis belieka tikėtis, kad jie neapsisprendę pasirinks teisingą pusę. Nes šitos beprecedentinės situacijos kertiniai žodžiai greta humanitarinės tragedijos vis tik yra ir dinamika, ir greta beprotybė. Taip kad, šią dieną dar kartelį labai dėkoju gerbiamam ambasadoriui ir mano mielom kolegiam, Vilniaus universiteto Teisės fakulteto mokslininkėm, taip pat administracijai fakulteto už šią iniciatyvą ir atsiprašom, jeigu buvo techninių nesklandumų susitikimo pradžioje, bet tikiuosi, kad kiti kartai bus taip pat atviri naujoms temams ir manau, kad tarp jų tai yra žmogiškoji tragedija, kurią galbūt teisė savo procedūromis nepajėgi šiandien šią minutę sustabdyti. Dar kartelį ačiū visiems, kas šiandien buvo su mumis. Ir linkiu Jums geros popietės ir sekime naujienas. Viso iki. Viso geriausio.